Pradedam spaudos konferenciją, kalbės Nepano ir treneris Kazys Maksytis. Trenerio komentaras. Nepaisant, su kokiu lygiu komandą žaidėm, esam nusiminę dėl rungtynių baigties. Aš šiek tiek pakišo mūsų prastas startas. Šiaip didžiai rungtynių dalį pavyko laikytis nurodymų. Ketvirtam kėlinyje turėjom šiek tiek tokią nedidelę persvarą. Gaila, kad jos nepavyko išlaikyti. Paskutinį atakui, pratesimo atakui, buvom numatę šiokį tokį derinį, kuris nepasiteisino, kadangi varžovai viską keitėsi ginamaisiais ir neleidom įsigyvenint savo sumanymų, bet manau, kad pralaimėjom ne ten. Buvo smulkių klaidų vidury rungtynių. Bet kokiu atveju džiaugiuosi už savo komandą. Gaila, kad pralaimėjom, bet kovingumu nusiteikimuose patenkinti. Klausimai? Tai planas žlugo, laimėti? Žlugo. Mes nejuokavome, mes turėjome jau tik planus laimėti prieš visas komandas namie. Planas A žlugo, iškosim planą B. Kiek tai galėtų padėti, na jau dabar kalba apie naują drebulėją? Mums bent atsiras didesnė rotacija. Mūsų vidurio polėje ir šiandien neblogai sužaidė, da būtų tie, kas yra gal. Bet turėsim didesnę rotaciją, tai didesnė sezoną įgojimą. Be abejo, jeigu įmam regionierių, tai tikimės, kad jis pastiprins. Ar jis jau važiuos Sanadžios mūdės? Eurolygoj turėtų važiuoti, su Žalgiriu dar nebus. Trenerio, šiandien pratesimo metu jėgų trūko, reikia turbūt emocijų trūko? Trūko, jėgos seko, ieškojom būdų, kaip pakeisti rungtynių baigtį. Gal reikėjo šviežesnių jėgų nuo saliuko, bet bijojom šitą daryti, kadangi tie žaidėjai aikštelį gana neblogai tvarkės. Taip, bet neatneškim, kokius sunkius metimus jie pataikė. Daras prisimena bent 2 tritaškius iš 90 metrų paskutinį atakų sekundį. Tai sėkmės daug buvo ir jų pusėj. O tokie tritaškiai labai nužudomos ir suteikė emocijų jiems. Spanėlė, kiek žinau, prieš kalbėti, kad pagrindinis tikslas išspręsti jo problemą. Virš 33, kad daras aš gerai. Nu, padinkim taip, problemas išspręsti nepavyko. Kadangi įsimėtų 34 taškus, nors toks žaidėjas būtų metas, nors apie 20 taškų jau būtų gerai. O jūsų skridai treneriai yra per karjerą tekę spręsti, kaip sustabdyti tokio lygio žaidėją kaip Slanulis? Ar esat kada galvojas apie kažką panašaus, kad kažkada teks galvoti, kaip sustabdyti Slanulį? Na, anksčiau mes galvodom, esam žaidę su panašaus lygio komanda, turbūt CSKA, galvodom kaip kuo mažiau pralaimėti. Dabar iš kitos pusės aš džiaugiuosi, kad mes liūdim pralaimėję Olimpiakos. Ačiū labai. Filosofija.